Jis, Mauzeri, ar jūs įsivaizduojat, kas vyksta? No. Iki ko europinė kultūra davedė mus visus? Policininkai gaudo savus. Savi savus gaudo. Kas ką sugavo? Pelė pastatė spastus pelį. Ne taip. Vyriausias Lietuvos kriminalistas Algirdas Matonis buvo pagautas kolam prie vairo s žemiausios grandies policininku. A jūs nieko nepainiojat? Matoniai taigi nėra kriminalistai. Jie žurnalistai. Kiekvienoj žurnalistikos kurso laidoj yra rezervuotos po dvi vietos matoniams, a po vieną vietą tapinams arba čekuoliams. Čia jūs painiojatės. Yra dvi matonių rūšis. Kriminalistai ir žurnalistai. A vienas matonis yra mišrūnas, kriminalistas, žurnalistas. Tai palaukit, kuris geria? Geria visi matoniai. Bet tik kliuvo vyriausias kriminalistas. Savi gaudo savus. Ta žurnalistų klanas prie ko tada čia? Nu, ne prie ko ta žurnalistų klanas. Čia yra europinė bacila, kuri taip pasklido mūsise. Europinės kultūros ta bakterija. Jinai taip įsisuko į policijos gretas. Ar prieš 10 metų mes galėjome įsivaizduoti, kad vyriausiai kriminalista pričiups kelių policininkai? Vo! Ir teisingai sako didžiausias kelių eismo taisyklių pažeidėjas, gerbiamas Gražulis, kad šita kultūra yra mums svetima mūsų pagoniškam kraštui. Suprantat? Aš suprantu. Taigi čia yra tas pats, kas pagauti girtą, kryvių kryvaitį ant žirgo ir už tai, kad girtas atleisti jį nuo auko kurianimo kuriantojo pareigų. O klausyk, paaiškėjo, kas paskambino ir apskundė Matonį? Niekada nepaaiškės, kas nužudė Ulofą Palmę. Niekada nepaaiškės, kur slapstosi žudikas Zamolskis. Tačiau aišku viena, kad 99,99% tokių atvejų būna žmogus, kuris tuo metu kartu gėrė. Tai su tokia kriminalistinė patirtim Matonis atkas. Matonis tai atkas, bet mumis niekada to nesužinosime.